Labas vakaras, sveikinasi antradienio dviračio žinios. Baigėsi ilgasis savaitgalis, kas reiškia, kad baigėsi ir lietus. Prasideda karštos vasaros dienos. Tokia jau gamtos ironija. Gražiausia oro sudėti į darbo dienas. Bet kuriuo atveju tikimės, kad bent jau darbe šiandien buvo rami ir lėta diena. Ne taip kaip prezidentui Nausėdai, kuris šiandien skaitė metinį pranešimą. Prezidentas turi pareigą tą daryti kartą per metus. O štai mes pranešimus jums skaitome kiekvieną vakarą. Štai ką pranešime šiandien. Apkalta Monikai Navickienei sutaps su bulvekosiu, taip sakant, dvi šventės vienu metu. Prezidentūra naują patarėją Nausėdai užsakė tiesiai iš Varšuvos. Treneris Maksvytis rinktinės vyrams rodė reportažą apie Škirpos atminimo lentos nuėmimą. Krepšininkai mokėsi, kaip reikia kovoti po lentą. Opozicija pradėjo ruoštis konservatorės ir buvusios ministrės Monikos Navickienės apkaltai. Norima per specialią apkaltos komisiją išsiaiškinti visus Navickienės ryšius, jos genealoginį medį, mėgstamiausią maudimuko spalvą ir kaip dažnai ji su savo vyru užsima pokalbiais apie darbus. Bet kad procesas bent prasidėtų, opozicijai reiks ir valdančiųjų balsų. Gentvilai, ką tu sugalvoji? Stumti mane į Europos komisarus? Ką mums pyktis lygioje vietoje su konservatoriais? Žinau, kad erzinti konservatorius yra tavo hobis. Tai visų politikų hobis, net ir pačių konservatorių. Oi, palauk, aš tau perskambinsiu, man atrodo, Agnė Širinskienė nori su manimi pasikalbėti. Kaip suprastu, žiūčiu. Alio? Labas, Viktorija. Gerbiama Širinskienė, mes jau apie tai kalbėjome. Kreipkitės į mane, pirmininkė. Na, tai kad jau čia nebeilgai, aišku, reikėtų jų pratintis prie to būti tiesiog Viktorija. Bet jūsų pageidavimai, gerbiama pirmininkė, gal padarom? Ką padarom? Vieną mažiukę. Mažiukė? Tai pažymint koalicijos pabaigą, na, kaip žmonės sako, kad kelelis nedulkėtų. Vis tiek turėsite patikslinti, ką norite padaryti. Na, apkalta Monikai Navickienei. Pasirašysit? Apkalta Monikai Navickienei? Baikit, tai neįmanoma. Nėra už ką. Na, jūs tiesiog bandat sutirštinti spalvas. Merkas, čia parlamentas, o ne akvarelė. Čia galima. Nagi, padarykime dar vieną apkaltą. Bus puikus atsiminimas. Nuotraukų gražių pasidarysim. Nesu girdėjusi, kad kas nors organizuoto apkaltą parlamentarai vien dėl nuotraukų. Du trečdaliai visų seimūnų darbų daromi tik dėl nuotraukų. Padarom apkaltėlę, tada ir jūsų vadovaujamas seimas išsiskirs kaip apkaltų seimas. Nes dabar tai tik apkalbų seimas. Visi vieni kitus apkalbam. Tikrai nemanau, kad Monikos Navickienės istorija tempė iki apkaltos. Nuskristi pas arabus, tai dar ne antisemitizmas. Bet supainėti interesus yra blogiau, negu kad supainėti mygtukus, kaip gražuliui. Padarykim tą apkaltėlę, a? Nu padarykim, nu kad ir nedidelę, kaip tik ant rudens sesijos. Kaip bus smagu į darbą rinktis po vasaros, a? Nu tik įsivaizduokit, kaip bus smagu. Smagu? Agne, Seimo nario apkalta yra rimta teisinė procedūra, o ne pramoga. O tik nereikia, aš puikiai atsimenu, kaip ir gražulio apkalta valdantiesiems buvo tikra šventė. Tai Žemaitaitis pats iš Seimo išėjo ne tam, kad galėtų dalyvauti prezidento rinkimuose, o kad nepadarytų dar vienos šventės konservatoriams. O pati Monikos Navickienės istorija opozicijai nėra pakankama šventė? Ji ir taip nubausta. Kaip nubausta? Na, prarado ministrės portfelį. Gali būti, kad iki tos kadencijos Seimo neprasimuš. Taip, malonės smulkmenos. Bet nėra to vaibo, kaip per apkaltą. Politiko bausmė yra kaip vestuvės. Nu, galima tiesiog tyliai susirašyti zaksę. O galima tiesiog 3 dienas švesti, trankiai. Opozicija norėtų antrojo varianto su Monika Navickiene. Seimas nėra Romos koliziejus, kur žmogus įmetamas liūtams sudraskyti ir visą tai pavadinama pramoga. Pirmininkė, bet jums nereikės nieko daryti. Mes, opozicija, viską suorganizuosime. Jums tai reikia tik palaikyti. Viskas. Beje, kai Veryga nugirdo, kad už apkaltą Navickienei, tai sakė, kad į to kitos tai ir pats išgertum. Bet tada paaiškinau, kad čia ne tostas, o prašai renkami už apkaltą Navickienei. Na, tai tegul tai būna opozicijos pramoga. Valdantieji neprisidės. Tik neapsimeskite, juk ir jums būtų smagu konservatorė pa
pakaltuoti, a? Saugeniu Gentvilu, kai kalbėjau, tai iš akių mačiau, kad jis tai neatsisakytų. Mhm. Bet Seimo pirmininkė tai aš, o ne Eugenijus Gentvilas. Steigtume komisiją, kviestume apklausas, komentuotume žiniasklaidai. Valstietis Gaižauskas tai pasiruošęs ir pirmininkų komisijos būti. Nu, ta prasme, sakė, taip pasilgęs tardymų, nu, ta prasme. Tai opozicija gali elgtis kaip tinkama, bet aš neprisidėsiu prie šito politinio susidorojimo. Kaip gaila, opozicija jau norėjo palaikyti jūsų kandidatūrą į Europos komisarės, bet jei ne, tai ne, tai nebetrukdau, ta prasme. Palaukit, Agne, kaip sakėte, opozicija mane palaikytų į Europos komisarės? Mes, kaip ir prezidentas, manome, kad į tas pareigas yra geresniau pavardžių negu Landsbergis. Pavyzdžiui, Čmilytė ir Nilsen yra puikios dvi pavardės. Na, tikrai labai neblogos pavardės. Na, bet kaip suprantu, jūsų nedomina, palaukit, tai nedomina. Palaukit, papasakokit daugiau apie apkaltą Monikai Navickienį. Na, gal Seimui tai visai išeitų į naudą parlamentarizmo vardan. Na, einam, palydėsiu į rūmus. Tai va, kaip ir sakiau, gerbiama pirmininkė, opozicija renka parašus. Kokia dar pirmininkė? Tai kreipkitės tiesiog Viktorija, juk tiek metų pažįstamas. Gerbiama Sūrskienė, nežinau, kaip paklaus, pačios atsiprašau. O tai klauskit ir bus atsakyta. Šit net palaukit nepatogų, biškutį, bet kad jau taip sakot, nu paklausiu. Kada grįž Sūrskis? Aha, tai stenėjot ir išstenėjot. Tai reikėjo iš karto sakyt, kad mano kompanija jums nemalonė. Ne, aš tikrai ne dėl to klausiu. Jūsų kompanija man toli gražu nėra nemalonė. Bet aš jau biškį esu sunerimęs dėl jūsų sutoktinio. Tai vis tiek toks klausimas, ar jis kažkaip, nu, kažkokiu būdu ruošiasi sugrįžti į mūsų gerbiamą studiją. Gerai. Aš ir jūs, gerbiamas Mauzeris, ir gerbiamas žiūrovas, jūs informuoju, kad jau rytoj jūs pamatysite studijoje Sūrskį. Patenkintas? Aš iš karto užbėgdama, įvykiams už akių jūsų klausimo, kol neuždegėt, pasakysiu, kad ne, Sūrskis nebuvo areštinėje dėl iškirpaus lentelės pakabinimo ekscesų. Aš kaip tik, žinokit, dėl šito dalyko norėjau ir pasiteirauti, nes skaičiau, kad pareigūnai sulaikė dėl šito incidento 3 asmenys. O jūsų gerbiamas Sūrskis toks visada, jis buvo prie tokio, kad nu, linkęs labai pasiškirpint, sakyčiau. Na jo, Mauzeris, yra tiesos jūsų žodžiuose. Sūrskis visada palaiko Radžvilos iniciatyvas ir nacionalinį susivienijimą, bet vat, prie šitos šį kartą iniciatyvos jis visiškai neprisidėjo. Įdomu, kodėl? Na, šį kartą gerbiamas Radžvilas prašovė. Kaip tai prašovė? Matot, Mauzeriukas, lietuviai nėra nei istorikų, nei karių tauta, lietuviai yra krepšinio tauta. Ar suprantat, ką noriu pasakyti? Nu, biški dovanokit, bet nelabai. Aš noriu pasakyti, kad norint sulaukti lietuvio dėmesio, reikia ne garbės lentas kabinti, o krepšinio lentas. Tai sakotės, kad ne škirpai reikia prie apeliacinio teismo prisabačinti garbės atminimo lentą, a prisukt geriau krepšinio lentą į pažaist 5-5. Vat būtent profesorius Radžvilas eilinį kartą nesuprato, ko nori tauta. Tikras nacionalinis susivienijimas vyksta Lietuvoje tada, kada rodomas krepšinis. Šitą dabar pradedu pagauti pačios logiką. Dėl istorijos, tai lietuviai tarpusavį mušasi ir įvyksta toksai nacionalinis susiskaldinimas. A dėl krepšinio, tai net ir, kaip čia, susiskaldom vieningai. Ką, ir reikėjo įrodyti, juk visi čia Lietuvoje žino. Kur klysta Kazys Maksvytis, ką į dvyliktuką reikėjo paimti, kurioj vietoj pastatyti žaidžiančią Domantą Sabonį. O jūs žinote, kaip žaidžiami ragai? Ne. Tikiuosi, kad ir Sūrskis nežino. Prezidentas Nausėda žadėjo, kad jo komanda prieš antrąją kadenciją pasikeis. Bet mažai kas tikėjosi, kad prezidentūrą paliks patarėjas Jarekas Neverovičius. Jis išeina dirbti į Ukrainos Energoatom. Prezidentūroje atsivėrė Lenkų kilmės patarėjo dydžio skylė. Klausimas, kas ją užpildys?
Dzień dobry, pan. Ir jumi to pačio? Nu, tai gal žino, dėl ko Lenkų susirinkimas sušauktas? Nu, nežinau, gal kas rado kokį telefoną po joninių šventimo. Tada aiškinsimės, kas pametė. A, tai kodėl šiandien susitikėm tokioj vietoj prie prezidentūros? Nu, tai tak. Telefono galima buvo ir karčiamoj perduoti. Dzień dobry, panovė! Nu, žinokit, nieko dobro čia nėra. Dzień dobry. Jūs telefoną pametėt? Priprašom, kokį telefoną? Per joninės. Oi, ne, ne, aš Janikų švenčių nešvenčiau. Mums, Lenkams, dabar ne iki švenčių. Jūs girdėjot, kas prezidentūrai nutiko? Na, aišku, kad girdėjom. Buvo atvažiavęs Hispanijos karalius. Na, bet mums, Lenkams, tai yra visiškai nesvarbu, nes mūsų pogrupėje, futbole, nu, ispanų generai, tik prancūzai ir olandai. Koks dar futbolas? Stop, stop, stop! Prezidentų patarėjas, Jarek Neverovič, išėjo iš darbo? Pats išėjo ir išmetė. Pats? Ha, slabna pana Marija, tai tada viskas gerai. Kad nelabai gerai? Tai aišku, kad nelabai gerai. Tada išeina, kad Lenkai prezidentūroje nebeturi savo žmogaus. O, nu tai tak. Seimą mes turim Tamašūninį, nu, vyriausybę mes turim Dabrovalską, Europos parlamentą turim pan Tamaševskį, a prezidentūroje skilė, nu? Bet kaboska. Kokie nelaimė. Nu, bet panovė, yra žinoma, kad Nausėda labai gerai sutarė su Lenkų prezidentu Trubą. Duda, tai gal nieko tokio? Nu, kaip palauk, nu kaip tai nieko tokio, nu kai išišnek. Apeinami vietos Lenkai. Nu, prezidentūrai mes turim turėti savo žmogų. Aš nesupratau, kodėl tas Neverovičius išėjo? A, nu, Anas išėjo dirbti Ukrainai. Nu, čia reikalas šventas. Geriausiai kadrai atiduodami ten, kur labiausiai reikia. Taip, bet turime kuo skubiau, kažkom pakeisti prezidentų patarėją Lenką. Nu, gal tada tegul eina broliai Lavrinovičiai? Pasiūlysim prezidentūrai du už vieno kainą. Ne, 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 ne. Prezidentūrai nepaims. Didesnių kaip metras 92 prezidentūrai nereikia. Patarėjai neturi užgošti prezidentą. O kaip panorė, mums reikia kuskubiau rasti kitą Lenką, kuris darys įtaką prezidentui. Taip, kaip prie Adamkaus turėjom Boženą. Oi, geri laikai buvo. Be dvigubas vetėse, bet tobula. Panovėm, į prezidentūrą turės dirbti kažkuris vienas iš mūsų. Čiūr, aš negaliu. Kodėl? A, ką ne, užtenka, kad pasakiau čiūr? Ne. Aha, aha, aha. Tada aš turiu vaiką iš stovyklos paimti. A, nu čia rimti problemą. Aš irgi negaliu. Aš namos pradėjau remontą, čia žinokit ilgą. Oi, remontas, nu tu tak. Pan, nereikia, pasilikite dramos šitiems rūmams. Negaliu aš dirbti patarėjo prezidento, nu nigdi negaliu. Kodėl? Nu, todėl kad aš irgi skridau lėktuvu į Dubajų kartu su Monika Navickienė. Meloji. Nu gerai, nu prigavot. Nu, gal ir neskridau, taip, neskridau, nes aš bijau skraidyti, bijau lėktuvų. Bet negaliu aš dirbti prezidentūrą. Aš balsavau už konservatorius. O va čia tu dar labiau, miloji. Nu, gerai, prigavot. Nebalsavau. Aš konservatorių bijau labiau nei lėktuvų. Klausykite, aš labai labai nenoriu. Gal, panovė, gal galiu aš eiti? Į tualetą galima norėti arba nenorėti. Tada galima arba eiti, arba neiti. A čia nenoras, o reikalas, kai eiti, tiesiog privalai. Dėl Lenkų reikalo. Bijokit, mes jūs palydėsim. Iki durų. Durų. Duchnevič. Duchnevič? Nu, to tak, Duchnevič, nu, Vilnių rajono meras, socialdemokratas. Mes visi puikiai žinome, kas yra Duchnevič. Na, tai jį ir pasiūlykim, ne prezidento patarėjus. Durin, tik jis jau turi darbą, jisgi meras. Ne, panovė, čia gali būti labai geras pasiūlymas. Pan Duchnevič, būdamas meru ir dar socialdemokratu, labai greitai gali susigadinti karjerą. Nu, tu ta, kaip Sinkevičiui, nu. Nu, arba paskirsi į partiją kokį ministrą, o ten susimauti visi šansai, ypač tokiam jaunam. A jo, a būdamas patarėjų pas Nausėdą, pan Duchnevič, būtų saugus? Nu, tu tak! O. Galėtų 5 metus
nokti, sirpti ir jau po Nausėdos kadencijos jau būtų naujas, stiprus politikas, lyderis, lenkas. Toks net į premjerus tada galėtų eiti. Aha, planas gražus. Ale, bet reikia tikinti Blinkevičiūtį, kad nepaskolintų Duchnevičių prezidentūrai. Jiem išlėm. Jeigu Blinkevičiūtė duotų Duchnevičių Nausėdai, tada Nausėda jau nebeprašytų, kad šitą Blinkevičiūtę taptų ministrė pirmininkė. Tuo tak. Nu va, skamba kalbai geras sanderis, nu. Bet turim kuo greičiau Blinkevičiūtį pristatyti šitą pasiūlymą. A, jį dabar Briuselyje. Nu, tada į oro uostą pirmin. Kokį oro uostą? Nu, tai palauk, panovė, kai kalbam tokius aukštus postus, tai be lėktuvo mes niekaip neapsėsim. Palauk, ne, aš bijau skraidyti. Tada pakeliui sustosime drąsos eliksyro. A kokį čia drąsos eliksyro? Nu, kad kokį? Živits alaus? Oi, tu savo žinia truputėlį mintyse padrasėjau. Nu, tai aišku, keliaukime, ko mes dar laukim. Pradėkim drąsiai. Kur? Padavė, pasimės. Eidam. Jo. Išdrasėsim. Išdrasėsim, išleisi sparnus ir galėsi kukų. Mauzeriai, politologija jūs neatsiskleidęs. Pakomentuokite, prašau, prezidento metinį pranešimą. Tai, kad jau nuo pietų visi komentavo, štai net vietos nėra, kur savo trigrašį įkišti. Kaip tai nėra? Pavyzdžiui, pas mane yra. Aš drąsiai galiu pasakyti, kad ma, prezidento metinis pranešimas įspūdžių jokio nepadarė. Jis tiesiog tokie kaip vasariniai Vaido Baumilos hitai. Ta prasme. Daug pompos, daug pristatymų, daug reklamos. O tada išklausom ir per savaitę pamirštam. Taip nutinka su Baumilos vasaros hitais. Visi jie, kaip ir prezidento metiniai pranešimai, labai panašūs. Ir nė vienas negali pakartoti kunigundos sėkmės. Jums metinis pranešimas priminė ankstesnius? Jo, labai daug teksto sutampa, ritmika ta pati ir net priedainis toks neįsimintinas. Koks priedainis? Na, bet matot, jūs net nepastebėjot priedainio, bet toks jis neįsimintinas. A, mes čia kalbam apie Baumilos dainą ar apie Nausėdos pranešimą? Apie Nausėdos. Akivaizdu, kad jau teksto autoriai nieko gero neišspaudžia tame pranešime prezidento, tai jau turėtų jis koncentruotis į formą ir atlikimą. Nu, forma yra įtvirtinta konstitucijoje, prezidentas privalo padaryti kasmet savo pranešimą. Na, bet Mauzeris, konstitucija nedraudžia, kad metinis pranešimas būtų eiliuotas. A, jūs dar pasiūlykit pranešimą surepuoti. O, ne, pas mūsų repas namuose uždraustas, nes Sūrskis labai darosi piktas. Kai klausosi repo, toks kaip piktas, kaip Eminemas. Tai liuotas metinis pranešimas. Nu, šiaip skamba gerai. Vat, o jeigu dar metinis pranešimas būtų atliekiamas su šokėjomis, pavyzdžiui, ir pantomima, negi negalėjau pasikviesti prezidento komandą, kad viską te parežisuotų, kokia Holina, pavyzdžiui, su savo šokiais gražiais. Nausėda skaito savo metinį pranešimą ir išeina jo patarėjai ir papildo prezidentą savo šokio kalbą. Jo, ja galėjo kokį klipą nufilmuot. Pavyzdžiui, Nausėda apie žemės ūkį kalba tvartę, apie švietimą mokykloje, apie ekonomiką kokiam fabrike, o apie pensijas tai kur močičių Palangoje. Nu, ir tada kiekvieną temą dar galim sukarpyti ir paleisti kaip TikToko video ar kaip Instagramų stories. Jo, teisingai. Tai žiūrimimas būtų daug didesnis. O dabar ką žiūrėjau tą pranešimą? Žiūrėjau Seimo nariai, ambasadoriai ir politologai. Nu, esu linkęs su jumis sutikti. Prezidento metiniam pranešimui tikrai reikia pramoginio elemento. Bent jau tą tribūną patrauktų. Ir leistų Nausėdai taip laisvai, kaip stand-uperiui vaikščioti ir sakyti tą kalbą laisvai. Ir net keiktis galėtų, kas visai nebūtina, kaip tą stand-uperiai darote. Nu jo, nu tokį pranešimą tada galima būtų dėti ir į YouTube, a dabar kur jis eis, tik tai į archyvą. Jau. Neįdomu. Labą dieną, mėla pončkų, dėvi kokie perliukai. Nu, tai kas geresnio šią gražią dieną? Na, kas jau čia bus geresnio? Aha. Tiesiog sėdžiu ir tyliai piktinuosi. Oi, ką jūs? Nu, tai žinot, aš jums irgi palaikysiu kompaniją, irgi tyliai piktinsiuos.
Dovanokite, prašau, už klausimą ir kad pertraukiu tokią prasmingą tylą. A dėl ko mes čia taip tyliai piktinamės? Jūs įsivaizduojate? Taip. Seime svarstomas siūlymas. Ką jūs sakot? Seime svarstomas? Net gėda klausyti, kad aš... Palaukite, aš dar nebaigiau. Planuojama suteikti mamadienius ir tėvadienius. Aikit. Nu, iki ko mes nusirytom, tai... Palaukit, tai dar ne viskas. Mamadienius ir tėvadienius planuojama suteikti šeimoms, auginančioms vaikus iki 16 metų. O iki šiol tvarka galiojo vaikams iki 12 metų. A jau viską dabar pasakėt? Dabar jau viską. Nu, žinot, mano brangenybė, žinot, mano tiesų šviesų žodį, aš nuo savęs šitą situaciją galiu pakomentuoti tik trims žodžiais. Gėda ir dar kartą gėda. Malonu, kad bent šiuo klausimu esame bendramintės. Na tikrai šitos tėvadienių ir mamadienių tvarkos plėsti nereikia. Na ką jūs čia dabar šnekat mano pagyvenę žemčiugėlį? Reikia plėsti būtinai, bet į kitą pusę. Ta prasme, į kitą pusę. Nu, jūs patigi protingas esat, panalizuokit. Nu, paaugliukai šešiolikiniai, nu, ko labiausiai jie nenori? Nu, jie nenori leisti kartu laiko su mamyti ir tėveliu. Nu, jiems tas absoliučiai neįdomu, taigi matosi iš šalies. Suprantate, jie neturi apie ką su jais kalbytis. Jokio bendradarbiavimo susišnekėjimo nėra. Jie greičiau nori lėkti už kampą su draugais ir kažkur tai pavaipinti. Už tai ir sakau, kad reikia vesti bočiadienius. Bočiadienius? Nu, įpareigokit tėvus ir mamytės aplankyti močiutės, senelius. Tegul žinot, kalbasi kartą su kartą, sakai, išklauso, prisimena, kaip patys jautėsi, kai buvo jauni, kai bučiavosi pirmą kartą, kaip paaugliai buvo. Tai jūs sakote, kad senoliams to reikia labiau nei paaugliams. Vienareikšmiškai pagaliu pagavot kampą. Kai aš paskambinu savo dukrytį gitarį, tai ji net 2 valandų su manim visiškai vaiks neišnieka. Bėga ten savo vaikučių gaudyti. O būtų vat, įstatymų įpareigota, ar ne, tai turėtų kalbėti, privalėtų išklausyti. Su kokia kaiminka, pavyzdžiui, aš susipiekau, vat žina, ne, kas laiptiniai prismardina, kieno šuo laksto nepririštas, šitas tūzikas nervuoja mane. Kokios gilės dabar žydi sezonu, o kokios dar žydės? Žinokit, ponia, no. Jūsų pasiūlymas man kuo toliau, tuo labiau patinka. O dievuliau, kaip malonu, ačiū jums labai. Tai dabar abidvi užsičiaupkime, ar ne taip išmintingai. Ir mano patiksintų klausimų tyliai toliau piktinkimės. Ačiū pažiūrėjusiems iki šio laidos momento. Tai reiškia, kad pažiūrėjote visas šio vakaro dviračio žinias. Bet kadangi ilgasis savaitgalis baigėsi ir nuo rytoj visi kad kipsi darbus, tai mes tikrai turėsime iš ko paruošti visiškai naujas dviračio žinias ir parodyti jums rytoj vakare. Todėl iki pasimatymo.